Mažeikių Merkelio Račkausko gimnazijos mokinių prezidentas Edgaras Narkus. Mažeikių Merkelio Račkausko gimnazijos direktorė Asta Žukauskienė. Ir mūsų mieli šios dienos svečiai. Nuoširdžiausi sveikinimai jums. Šimtas metų. Tai ilgas laikotarpis žmogaus gyvenime. Ir maža akimirka visatoje. Šiandien mes daug kalbame apie laiką. Apie laiko vertę, apie laiko sąvoką. Edgarai, o kas tau laikas? Man, direktorė, laikas tai didelė vertybė, kurią dėmes dažnai pamirštame. Aišku, laikas, pinigai. Edgarai, ar tik tai? Tikrai ne. Laikas tai didelė vertybė, kaip ir minėjau, kurios mes negalime nupirkti, kurios mes negalime parduoti, kurios mes negalim pasidėti juodai dienai. Bet laiką galima pavogti. Laiką galima dovanoti. Ar tu supranti, kiek daug šiandien mielų žmonių mūsų gimnazijai dovanoja savo laiką? Tai tūkstančiai pamokų. O mes šiandien turime tik 2 pamokas ir 1 trumpąją pertrauką. Ar tikrai viską spėsime parodyti, ką esame paruošę? Aš manau, kad taip. Aš galvoju, kad mūsų renginys bus šventiškas, bus greitas, bus tankus ir svarbiausia, jis bus nuoširdus. Kviečiu visus tylos minutę pagerbti amžinybėn iškeliavusius mūsų gimnazijos įkūrėjus, mokinius ir mokytojus, gimnazijos geradarius, rėmėjus bei visus mūsų artimuosius. Pagerbkime visus, kurie savo idėjomis, savo mintimis, savo pasiekimais šlovino gimnaziją, Mažeikių kraštą ir Lietuvą. Ačiū. Pradėkime direktorę versti mūsų šimtmečio knygą. Tai himno žodžiai, vėl seną, mielą knygą verčiu. Tai mūsų gimnazisto Stanislovo Žebrausko žodžiai. Ir šiandien mes pradėsime nuo jūsų mokinių, nuo vieno mokinio. Edgarai, gal pažįsti, kas jis? Veido bruožai tikrai labai kažkur matyti, direktorė, bet negaliu pasakyti, kas šis jaunuolis. Aš salę, manau, atspėjau. Atspėjot? Nuoširdžiai kviečiu į sceną. Visų pirma, puikų mūsų gimnazijos auklėtinį. Lietuvos Respublikos Seimo narį Kęstutį Bartkevičių. Gerbiamas Kęstutis, kol eina, čia šiandien bus taip. Kažkas bus iškviestas prie juodos lentos ir tai jam bus staigmena. Nenuleiskit akių, kažkam tekstą gale. Ir pirmajam gerbiamam Kęstučiui. Taigi, apie tradicijas, šeimą ir vertybės. Labą vakarą. Kažkaip netikėta. Kai mokykloje iškviesdavo pirmą, tai kažką neįgera. O tradicijos tai labai paprastos. Pagarba ir meilė. Viskam. Mama taip pat ėjo į mokyklą, vidurinę mokyklą, sukūrė šeimą, atvažiavo Laižuvą, gimė 3 vaikai Mažeikiuose, Vytas, Jonas ir aš. Ir visi baigė tą mokyklą.
iš meilės užsimezgė šiai mokyklai ir mūsų meilė sugrąžino. 2 vaikai, visi baigė šią mokyklą. Iš meilės užsimezgė ir mano sūnaus Tado su klasiokė, iš meilės. Turim anūką Joną. Ir ateina anūkėlė dar. Tai vienu žodžiu viskas iš meilės. Ir ką daugiau gali pasakyti. Ir pagarba be jokios abejonės. Pagarba visiems ir iš pagarbos ir gimsta meilė. O tiesiog norėčiau dar keletą dovanėlių, ar galima? Šioj daly mes priimsim, kitoj daly duosim. Duosim, gerai. Tai aš neskaitysiu, bet jums įteiksiu iš meilės, kadangi per rugsėjo 1 įteikiau istorinę Lietuvos vėliavą, o šiandien jums įteikiu Žemaitijos vėliavą. Tikriausiai žino dėl ko. 800 metų paminėjimas. Ir tiesiog turiu tų, tiesiog neišskirsiu ne vieno, bet mano auklėtoja Violeta Randerskaitė Eibutienė ir matematikos mokytojas Vytautas Vilkas, kuris daug prarauja išgėrė. Atsistokit, gerbėmiai mokytojai, taip pat Seimo narys atneš jums dovanas. O, Vytautą matau, o kur auklėtoja? Auklėtoja pamojuokit, nėra? Nėra. Gerai. O dar galima, direktorė, 79 metų laidą, pakelkit rankas. Gerai. Tai su šventėm, mėlyjei. Ačiū už nuoširdumą, gerbiamam Seimo nariui. Dėkoju. Dar tik tai porą mėnesių įpusėjo mūsų šių mokslo metų. Ir noriu paklausti atgarai, ar buvo jau įsimintinų akimirkų be šio vakaro? Vieną penktadienį pas mus svečiavosi Lietuvos Respublikos švietimo, mokslo ir sporto ministras, kurio išsakyti nuoširdų žodžiai dar ir šiandien glūdi mano galvoje. Apie mūsų gimnazistų norą pažinti, norą atskleisti pasauliui kuo daugiau idėjų ir norų tapti tuo, ko giliai širdį geidžiam. Aš taip pat pakviesim mes švietimo, sporto ir mokslo ministerijos atstovus, bet tegu atleidžia man salė, vieno iš jų pavadinimo niekaip negaliu atsiminti. Taigi kviečiame švietimo, mokslo ir sporto viceministrą Arūną Plikšnį ir švietimo kokybės ir regioninės politikos departamento direktoriaus departamento regioninės politikos analizės skyriaus vyresnė specialistė Regina Pocienė. Labą dieną visiems, tikrai smagu būti čia ir matyti tokią gausų būrį žmonių, kurie vienaip ar kitaip prisidėjo prie šios mokyklos klestėjimo. Ir tikrai mokykla yra žinoma ne tik ministerijoje, ne tik Mažeikiuose, bet visoje Lietuvoje, ne tik Lietuvoje. Ir prezidentas yra žinomas, išrinktas kaip metų prezidentas. Ir metų mokytojas yra metais. Įvairių pasiekimų yra ir ten, kiek žinau, yra reitinguose, esate 9, bet žinot, reitingai yra toks dalykas, ten, aišku, jie rodo akademinę tą pusę, daugiau rezultatus egzaminų, bet dar aš kai pradėjau darbuotis prieš kokį 20 metų, tai buvo toks entuziastingas šūkis mokykla visiems.
Bet dabar laikai pasikeitė, mokykla kiekvienam. Tai yra mes turime žiūrėti, ko kiekvienam mokiniui reikia, būtent prie jo prisitaikyti. Ir tai turbūt dar 20-30 metų truks. Ir aš tikiu, kad šitoje gimnazijoje tikrai yra gabių ne tik mokinių, bet ir mokytojų kolektyvas, kadangi taip mokykla girdima yra. Turiu tokias 3 mažas dovanėlės. Vieną dovanėlę tai ministras pats negalėjo atvykti, neserga. Tai pateisinama priežastis, turbūt atleisit, kaip minėjau. Bet jisai sugebėjo parašyti dar keletą tokių sveikinimo žodžių, tai aš nežinau, aš norėčiau perskaityti, jeigu galima. Mažeikių Merkelio Račkausko gimnazijai. Mėlyjeji, sveikindamas gimnazijos įkūrimo 100-mečio progą, dėkoju visai mokyklos bendruomeniai už išskirtinį nuoširdų dėmesį kiekvienam mokiniui, už aukštus akademinius pasiekimus, už visą būrį išugdytų olimpiadų, konkursų nugalėtojų, laimingų, valimingų žmonių. Jūs ne tik pratęsėte geriausias seniausios apskrities mokyklos tradicijas, energingai įsiliedami į tarptautinius ir Lietuvos projektus, kuriate savitą ir inovatyvę edukacinę aplinką, stiprią bendruomenę. Tvirtybės jums, drąsiai eiti savo keliu, didžiausios sėkmės. Švietimo, mokslo ir sporto ministras Algirdas Monkevičius. Antroji dovana. Čia toks paveikslėlis yra Exlibrixas ir čia yra švietimo ir mokslo ministerijos ženklas, bet noriu pasakyti, mokykla švenčia 100 metų, tikrai labai daug. Bet ministerija čia prieš 2 savaitės atšventė 246 metų jubiliejų ir jinai buvo įkurta dar Lietuvos Lenkijos karaliaus Michailo Poniatovskio ir 1773 metais ir tai yra pirmoji edukacinė komisija arba ministerija pasaulietinė. Tai irgi džiaugiamės, kad mes neatsiliekam nuo jūsų gimnazijos ir perdodam irgi sveikinimą. Ir dar trečia tokia, žinot, ministerija ką moka rašyti. Paprastai kokį nors dokumentą parašo, vadinasi padėkos raštas. Mažeikio Merkelio Račkausko gimnazijos direktoriai Astai Žukauskieniai už nuoširdų ir kūrybingą vadybinį darbą. Pasirašo ministras. O to pačiu tikrai norėčiau palinkėti visiems, kad tos energijos, tos kūrybos visiems užtektų, kad mokiniam būtų gera, kad kiekvienas save atrastumėm, kad mokytojui irgi nekankintų kažkokie buitiniai rūpesčiai ar dar kažkokie kiti, bet irgi darbas suteiktų džiaugsmo, o tėvai, aišku, būtų patenkinti, kad jų vaikai lanko šią gimnaziją ir įgyja kokybišką išsilavinimą, kuris yra konkurencingas visoje Europoje ir pasaulyje. Sveikinu. O aš norėčiau dar tuo pačiu padėkoti jums visiems, ir direktoriai, ir visiems mokytojams, ir visiems mokiniams, ir visai bendruomeniai už tai, kad jūs esate mokykla patekusi į 30 Lietuvos mokyklų sąrašą kaip gerą mokyklos raišką, stiprią mokyklos raišką demonstruojanti mokykla. Švietimo, mokslo ir sporto ministerija yra patvirtinusi geros mokyklos koncepciją ir pagal ją gera mokykla yra ne tik tai ta, kuri turi gerus rezultatus, bet ta, kurioje gerai jaučiasi kiekvienas bendruomenės narys. Ir kadangi jūs patekote į šitą sąrašą, reiškia jūs tokie ir esate. Stiprybės, sėkmės, supratimo, susitarimų ir meilės vienas kitam. Mes labai stengiamės tokia būti. Vilniui mus mato. Girdi? Taip. O kažin kaip atrodo mūsų mokykla iš Mažeikių padangio aukščio. Ar teko matyti Račkausko gimnaziją? Neteko. Neteko ir man. Aha,
Gal salėje yra žmogus, kuris galėtų mus paskraidinti? Yra. Mes nuoširdžiai kviečiame Mažeikių rajono merą Vidmantą Macevičių. Jis tikriausiai žino, kaip atrodo mūsų mokykla ir gerbiamą vicemerę Liną Rimkienę. Labadiena direktorė, labadiena prezidentė, labadiena gerbiami moksleiviai, buvę ir esami, mokytojai, svečiai. Na, antrą kartą šiemet jau skamba 100 metų, tai buvo 100 rugsėjo 1 diena, dabar 100 gimtadienis. Mokykla iš viršaus, tarp kitko, labai gražiai atrodo. Ypač po to, kai renovuota, yra spalvų kontrastas, ypač labai gražiai atrodo rudenį, kada medžių lapai geltoni, raudoni, žali, na, visom vaivorykštės spalvom švyti. Ir tiesiog mokykla šviečia. Nu, apskritai skrydis. Jūs išleidot į gyvenimą, išskrido iš jūsų netoli 6000 turbūt abiturientų. Vėlgi, tai čia yra tas aerodromas, kuris suteikia pagrindą, pradžią duoda gyvenimo kelio. O gyvenimo kelias pagal tai, kokie žmonės iš čia gavo pradžią, yra labai labai įdomus, labai turiningas. Taip pat skrydis turbūt asocijuojas su laisve, nepriklausomybė ir atsakomybė, nes absoliučios laisvės nėra. Prezidentas turbūt tą žino. Jūs turit laisvę, bet tam tikrose ribose. Taip, kad ją reikia naudotis labai protingai ir atsakingai. Na, o skrydis turime greičiausią priemonę siekimo. Tai yra mintis. Turbūt ne vienas esate atsibūdęs nuo tokio jausmo. Skridau ir kritau. Yra toks jausmas. Tai kartais skrendant irgi tas jausmas toksai būna. Ir čia yra visas tas grožis, kad tik tai nuo tavęs priklauso. Kur tu skrendi, kaip tu skrendi, kiek tu saugiai skrendi. Aš ir noriu visiems palinkėti saugaus, malonaus, kryptingo, tikslingo skrydžio. Na, o kad žodžiai neliktų tušti, čia ne pica. Direktorė sakė, kad paliks po pamokų. Jūs turbūt visi puikiai žino tokį posakį, su šakėm ant vandens rašyta. Bet jūsų mokykla yra inovatyvi. Naujos technologijos šiandien leidžia mūsų frazę, žodį paversti garsu, o garsas, virpindamas vandenį, sukuria paveikslą. Jį belieka tik užfiksuoti. Taigi, aš jums dovanoju paveikslą, man atrodo, aš jį ištrauksiu, kad tai yra tikrai ne šakėm ant vandens rašyta. Ir palinkėjimas, jūsų mintis, svajonės, tegul skrenda toli, toli. Ačiū jums visiems ir gražios gražios šventės. Yra sakoma frazė, ir garso bangos judina vandenį. Vanduo yra apšviečiamas spalvotais prožektoriais, jis yra nufotografuojamas. Ir čia yra pasakyta frazė, skrisk, svajonė, skrisk. Taip, kad sėkmės jums. Pratęsdama mero mintį apie laisvę, noriu atsakyti į amžiną klausimą, kasgi buvo Mažeikiuose pirma višta ar kiaušinis. Mažeikių rajono savivalda atsirado praėjus beveik lygiai 5 mėnesiams po mokyklos įkūrimo. Mažeikių gimnazija yra vyresnioji sesuo Mažeikių savivaldybės.
Mažeikių savivaldybė tik 20 metais kovo 3 dieną švęs savo 100-metį. Taigi, vyresnioji sesė, Mažeikių gimnazija, sveikiname Jūs pirmąją pasiekus 100 metų slenkstį. Lauksime Jūsų mūsų šventėje. Mokytojai, mokiniai, tėvai. Tai tik tada pilna bendruomenė. Šiandien mes turėjome ir norėjome pakviesti į sceną 2 šeimas, kurios patikėjo mums 3 vaikus. Tikriausiai jų yra dar daugiau. Bet dėl rimtų aplinkybių šiandien į sceną kviečiame ką? Gimnazijos tarybos pirmininką Joną Žulpą. Pratęsiant mintį, kuri buvo pasakyta pačioje pradžioje šio renginio, aš norėčiau padėkoti labai už laiką man suteiktą šitoje gimnazijoje. O to laiko nei daug, nei mažai, greit 47 metai. Esu be galo laimingas galėdamas būti šios puikios šeimos nariu. Čia mokėsi mano mama, čia aš mokiausi su nedideliam pertraukom ir mokėsi ir mokosi mano 3 dukros. Čia sutikau puikių, labai gerų mokytojų, draugų. Tad visus sveikinu su šitą gražią šventę ir linkiu naują 100-metį pradėti su naujom mintim, naujais siekiais ir naujais pasiekimais. Ačiū Jums visiems. Prieš Jūs Merkelio Račkausko užrašai 20 metų Žemaitijos užkampiai. Ar tikrai tai užkampis, Edgarai? Manau, kad ne. Pamėginkim šią temą paprašyti, pafilosofuoti mūsų gerbiamo švietimo skyriaus vedėjo Apolinaro Stonkaus. Kviečiame ir vyriausią specialistę Jeleną Sutkienę. Apie 100 metų Žemaitijos užkampį. Aš tą biškį senuvišką atėjau su vazonkeliu. Iš tikrųjų, 100 metų. Taip, kad pagalvoju vis tiek daug. Nesvarba žmogų, va įstaiga, nu jau į daug. Ar tikrai jaučiu toks užkampis? Jūs pasiryzėkit, kiek čia jūs yra. Juk neveina, nieks neverta ateiti. Visi atėjot patys savo nuoga. Vadinas, į kuo čia ateiti, į kuo prisiminti, kažko gerą čia gavot. Įsivažinėjot po visas Lietuvas, po visus pasaulius ir vis teik čia trauk. Vieni pas tėvus, kiti ką
spektaklų aplankyti, kiek šepsavai, dabar nepuikiai sakyko, gram su draugu išgerti, bet vis tiek mažai jūs į gerą. Aš galvoju, jeigu dabar tai žmonės va tas galėtum čia atsistuoti ir sakytum, ne velto aš dirbau, ne velto vargau, įko pasidžiaugti. Tada tu vazuninkėlį į mokyklą parsineškit, gero veido padėkit. Aš tada nesu visą sens, galvoju, kad už 150 pakveisit ir aš pavyzdys, ką punsužavau. O aš tap senoviškas sveikintams direktorius sakydams, puikus esi žmogus. Gerto mokyklą turi, gerą laikotės, mokytoja labai geri. Nesvarbu, kad tokie griežti, bet labai geri. Nors ačiū Dievui, aš ten nesimokinau nė dainos. Švietimo skyriaus vardu iš tikrųjų sveikinam ir Račkauskų gimnazijos visą bendruomenę, visus tuos, kurie nors lašelių yra prisidėję prie šitos mokyklos klestėjimo. Mes labai džiaugiamės, kad turim tokią mokyklą, kuri per paskutinį dešimtmetį sugebėjo praaugti mūsų miestą. Mūsų mieste daugiau nieko nėra, tik prekybos tinklai ir švietimas. Tai ačiū Jums už tai, kad esat, ačiū už tai, kad galim dirbti kartu, nors galbūt ne visada esat įvertinti tiek, kiek turėtumėt būti įvertinti. Bet čia jau Lietuvos problema. O aš taip senoviškai, kaip jau sakiau, direkti daug rankelį. Mūsų gimnazija tikrai nėra užkampis. Iš mūsų gimnazijos mokiniai vyksta į didžiuosius Lietuvos miestus. Pasimokyti, pasisemti naujų idėjų, o gal net studijuoti. Šiandien nuoširdžiai norime pakviesti mūsų gimnazijos mokinį. Gerbiamą Liudviką Kintį, fizinių mokslų daktarą, žmogų, kuris visa širdimi yra su gimnazija nuo baigimo iki dabar. Jo nuopelnus sunkiai įvardinti Lietuvai. Ir labai dėkojame, kad šiandien jis, kaip Vilniaus universiteto atstovas, yra šalia mūsų. Ačiū, gerbiamas Liudvikai. Susijaudinau, kaip prieš kiek tų metų, 65 turbūt, mokykloje, taip. Aš čia, kaip supratot, ne Vilniaus koks nors biurokratas universiteto, o buvęs auklėtinis, praėjęs tą visą auklybą mokyklos, supratau nuo pat pirmų dienų, kad Mažeikių vidurinė mokykla tai ne juokas toks. Pirmiausia, tai buvo naujas, ką tik pastatytas tas pastatas, ten geležinė draugsmė buvo ir mes visi kažko tai, sakant, pritapome, gavome tas, kas reikalinga yra gyvenime. Aš per daug nenoriu čia girtis, man pavyko, kad aš įstojus į universitetą, galėjau praeiti visus laikelius, kiek galima universitete pasiekti. Ir dabar, kad negalvotumėt, kad aš kažkoks nusilikęs universitete, aš 50 metų, 3 mėnesius ir 21 dieną dirbęs, tapau profesoriumi emeritu iki galo. Man labai malonu, kad mūsų Vilniaus universiteto rektorius, profesorius Artūras Žukauskas, labai gražiai pasveikino mokyklą, Atošvaistėje čia parašyta jo mintis. Taip, aš bandžiau jį įtikinti, kad gal kartu važiuojame, netgi, kaip sakant, žemaičiai būdinga yra, ką nors pašposint, sakau, taigi važiuosit Žukauskai pas Žukauskienę.
Tai rektorius sako, nu kad, kažin, gal aš vis tik turiu savo Žukauskienę. Tai o štai, kad tos mintis, kurias čia rektorius yra pasakęs, yra to švaistėje atspausintos, tikrai yra viskas teisingai. Mes džiaugiamės, kad yra tokių gimnazijų, kurios parengė gerus, reiškia, gimnazistus, kurie gali studijuoti sėkmingai Vilniaus universitete. Vilniaus universitete nėra lengva studijuoti, tai yra tokia kieta įstaiga, ypač ten tie kitieji mokslai visokie viską, bet pas mus veržėsi jaunimas. Tikrai veržėsi ir ne visi patenka, kiek universiteto galimybės nėra beribės. Na va, o man aš įpareigotas tą rektoriaus raštą paskaityti. Miela gimnazijos bendruomenė, šiandien minėdami gimnazijos 100-metį švenčiate ne vien datą, o 100 metų sėkmės istoriją, kurią kūrė visa gimnazijos bendruomenė, mokytojai, administracija, moksleiviai, jų tėvai. Reikšmingos praeities minėjimas dažnai priverčia susimąstyti apie ateitį. Ir kokią mokyklą norėtume matyti dar po 100 metų, kokie jaunai kartų jie stengsitės įrugdyti. Todėl pasitinkant jūsų mokyklos 100-metį kviečiu visiems kartu pasidžiaugti svarbiais pasiekimais, priimti ateinančių laikų iššūkius ir toliau aktyviai prisidėti prie Lietuvos ateities kūrimo. Vilniaus universiteto bendruomenės vardu visai Mažeikių Merkelio Račkausko gimnazijos bendruomeniai linkiu sėkmingai tęsti pradėtus darbus, nepailstamai stengtis dėl savo ugdymo įstaigos sėkmės, atsakingai ugdyti modernios valstybės kūrėjus ir įkvėpti šalia esančius kritiškai mąstyti bei nuolat kūrybiškai veikti. Profesorius Artūras Žukauskas, Vilniaus universiteto rektorius. Turiu prisipažinti, kad universitetas nėra toks, liaudiškai sakant, skrega. Man davė didelį paketą universitetinių dovanų, aš įsiveržiau į direktorius kabinetą šiandien ir ten jums palikau ant stalo. O paskui, kaip jūs išdalinsit, taip jau jums taip. Dar nepabėgit. Dar viena truputėlį staigmena jūsų laukia. Gerbiamas Liudvikai, nenulipkit. Supratau. Jau 2 dienos mūsų gimnazijoje šurmuliuoja buvę abiturientai. Iš tikrųjų, labai jautrios akimirkos. Teko ir ašarą vakar nubraukti, kai pamačiau 49 metų abiturientę, kuri taip nuoširdžiai, taip jautriai kalbėjo apie savo mokyklą. Šiandien aš noriu paskaityti štai ką. Jinai padiktavo Vytauto Krulicko, savo klasės auklėtojo žodžius. Ateis toks laikas, kai už stalo, bet atsisės tik 1 ar 2, bet mes ištversim iki galo. Mūsų širdis visad bus kartu. Ačiū biomedicinos mokslo daktarai Tamarai Musteikytei ir Natauskienei už tuos gražius žodžius. O šiandien, gerbiamas Liudvikai, aš noriu į sceną pakviesti, jūs tikriausiai žinote, dar 3 jūsų klasės draugus, gerbiamą Albertą Laurinavičių, gerbiamą Vladą Lisaitį ir gerbiamą Eleonorą Breimelienę. Kol eis mūsų garbūs svečiai, noriu pasakyti, kad Liudvikas Kintys, tai Lietuvos fizikas, habilituotas fizinių mokslų daktaras, Vilniaus universiteto profesorius, apdovanotas Lietuvos mokslų premija, Norvegijos karalystės Riterio ordinais, Lietuvos švietimo mokslo ministerijos premija, Albertas Laurinavičius, Lietuvos fizikas, habilituotas fizinių mokslų daktaras, valstybinės premijos laureatas, Vladas Lisaitis, dailininkas, grafikas, tapytojas, akvarelistas, dizaineris, Lietuvos kultūros ministerijos premijos, didžiausios akvarelės Lietuvoje autorius. Ir Eleonora Breimelė, kur yra mūsų Eleonora, ateina, taip, nusipelniusi medikė iš Biržų, taip pat labai garbinga profesija. Gerbėmieji, ateikite į scenos vidurį, klasės draugai. Ir labai prašyčiau jūsų pasakyti, ar tikrai tikrus klasės draugus sieja ne vienas didelis dalykas, o tūkstančiai mažų. Prieš jūs, jūsų klasės nuotrauka.
Labą vakarą visiems. Kalbėsiu žemaitišką, esu žemaitis, esu žemaitėjęs metą, tai niekam neapsivertė, esu iš kitą kalbėti. Dėl to daug nekalbėsiu, iš tikrųjų matėjau, kad tą mokyklą buvau statom, kad buvau kasami pamatą ir ką paniškėlis dar nuo 8 klasės galėjo mano mokytis. Ir dabar didelė džiaugiausi, kad tokia išgražėjus ir ta mokykla, kad tiesiog džiaugia širdis, kad to mokyklą baigiau ir kad buvau tokie puikus mokytojai. Iš tikrųjų, nebuvau geras mokinys. Ta buvau toks vidutinių, gal dar į tą požiūrį, kad užtektų. Buvau tokie mokytojai, kad užtektų žinių, kad įstojate Vilniaus universitetą, baigti fiziką ir toliau sėkmingai dirbti. Ačiū. Dabar, kad žinotumėt, dėl ko aš šitą žemaitišką kalbą. Čia yra knyga parašyta Juozapo Pabrėžas, žemaičių kalba ir rašyba. Mums ir mokinys mūsų mokyklos, Račkausko mokyklos abituriento 57 metų Alekso Girdenio mokinys. Taip, aš žinau, kad mūsų kaimynų Skuodo gimnazija kaip tik tai labai džiaugiasi Juozą Pabrėžą savo. Jo. Tai pats, kad mokytų ne tik lietuvių kalbą, bet ir žemaitų kalbą. O šitas kalbėjos Albertas Laurinavičius yra ne taip paprastas žmogus, o yra aktyvistas Žemaičių draugijos ir yra Žemaičių draugijos vėliaunešys. Supraskite, jeigu žemaičiai paims visą Lietuvą, tai jis į Gedimino kalną užneš Žemaičių vėliavą. Ta pačia proga ir noriu tokią simbolinį dovanėlę su Vilniaus Žemaičių vėliava. Kad direktoriai gerdama kavą ar batą iš ryto žinotų, kad žemaitis ir vėliava ir žemaitis. Labas vakaras visiems. Labai džiaugiuosi, kad esu vėl mūsų mokyklai, nors jau 60 metų, kaip mes baigėm mokyklą ir atrodo, faktai. Bet mes vis vien prisimenam ir aš labai džiaugiuosi, kad mūsų klasė tokia stipri išliko, kad mes susitinkam ištisai. Tai būna tokia proga, tai Vilniuje, tai Kaune, tai Mikutą sveikinam, tai Blaka paroda būna. Žodžiu, labai džiaugiuosi mūsų klase ir džiaugiuosi, kad gyvuoja mūsų gimnazija. Nežinau, ar yra daugiau kas nors iš mūsų laidos, bet labai norėčiau susitikti visi. Ir kitais metais, Liepos mėnesį, mūsų jau 60-metį, turbūt kiek bebusim, tiek bet vėl susitiksim. Sėkmės mokyklai, gyvuokit ir toliau. Mes vis atvažiuosim pas jums. Aš tai visuomet dirbu už kadro. Kaip sakant, ir dabar šiuo metu paprašiau muziejaus, kad kuri Vilniuje buvo paroda mano, kad būtų su 100 metų jubiliejum įskyriu tą parodą Mažeikių vidurinės mokyklai, tam 100-mečiui. Tai, kad žodžiu, dabar trumpai apie save. Visi giriasi ir aiškina, ir jam yra ko girtis.
kad jie buvo, nu kaip sakant, labai gabūs ir panašiai. O aš, įsivaizduokit, buvau paskutinis mokinys klasėje. Ir vienintelis, kur jūs čia matėte, va, vienintelis iš tų, va, čia baltai, va, stovi tenai. Vienintelis, kuris neturėjo atestatą ir pirmasis į aukštąją mokyklą įstoja. Pasirodo, mokslo nereikia. Aš buvau Mažeikių vidurinės mokyklos sporto pirmininkas ir universalus žaidėjas. Mažeikių jaunių futbolo vartininkas. Mes 3 broliai garsinom Mažeikių miestą stalo tenise, o dabar iki gilios drebančios senatvės įdėtas į Lietuvos tinklinio knygą ir žaidžiau su Vilniaus medikais tinklinį, su tokiu ūgiu. Taip kad, žodžiu, Mažeikių viduriniai, ačiū už sportinius pasiekimus ir meną. Ir į Dailės akademiją įstojau neturėdamas atestato, įsivaizduoju. Taip kad... O dabar pasirodo visam jaunimui, taip ir yra, pasakė, mokslai yra 0. Svarbu, va, visi milijonieriai tenai viskas, sakai, aš 4 klasės baigiau ar panašiai. Taip, kad mokslas neipatingai reikalingas. Ačiū už dėmesį. Čia dabar nuo brolio, kuris turi klubą, reiškia, direktoriai, čia rodė čia tos stalo tenisus, jis turi savo klubą, čia jisai padarė. Nu, man net gėda, kai pamačiau, kad visi taip gražiai paišė, koridoriuose ir panašiai, visi jau moka paišyti. Taip, kad, man atrodo, viena iš paskutiniųjų mano bus parodų. Kas netingi, dar nužeikit, pažiūrėkit į Mažeikių muziejų. Ačiū. Ačiū. Oha, kažkaip reiktų kartais tą scenarijų įdėmiau pasižiūrėti. Aišku, mes po to smūgio kaip nors, ne? Normaliai. Gerai. Dabar aš jau bijau kiekvieno pašnekovo. Taip jau yra, kad Edgaras tikriausiai gali pasakyti apie tas pamokas kitokias. Kokios jos? Kai tose klasėse netelpa mokinių skaičius, kai į tas pamokas sugrįžta buvę mūsų mokiniai ir trumpam, tai vienai pamokai jie tampa mokytojais, perteikdami geriausias savo sukauptas žinias mums. Iš tikrųjų, gražus vaizdelis buvo. Suolai perpildyti, ant žemės prisėda vaikai ir jų niekaip neįtikinti, kad vietų skaičius ribotas, bet tai charizmatiška asmenybė. Tai yra mūsų Mažeikių krašto pilietis. Mūsų draugas, Lietuvos pramonininkų konfederacijos pirmininkas Robertas Dargis. Labas vakaras, mielas merė, mokytojai, direktorė, fainiausias prezidentas mokinių Lietuvos. Ačiū. Labai gerai. Aš pasidėsiu to. Aš klausau, čia tiek visokių gražių žodžių pasakyta yra, bet iš tikrųjų, ar jūs jaučiat, kad mes esam geriausiai žemaičių mokyklai? O taip, čia yra geriausia Žemaitijos mokykla. Čia yra geriausia Žemaitijos mokyklų prezidentas ir pati fainiausia mokyklos direktorė. Aš atvykau čia ne šiaip savo. Aš esu dalis šitos gimnazijos. Mane mama 67 metais atvedė mažą dar 7 metų ant tų laiptų, kur mokykloje matėt visi, aš taip pat stovėjau, paveikslavomės,
Prisimenu, kaip nedrąsu buvo pravertas sunkias duris, kur atrodė, kad ten užsidarys ir jau iš ten nieks tavęs nebeišleis. Bet iš tikrųjų mes išėjom. Išėjom į gyvenimą, išėjom į savo pasaulį ir mes visada sugrįžtam pasidalinti su tais, kurie eina į tą pasaulį. Ir man visada malonu yra, kada su direktoriumi mes kalbam apie tai, ką galim pasakyti jaunai kartai, apie ką mes galėtume pakalbėti, kad jiem būtų įdomu. Laikmetis dabar toks, kad visi kalba apie pinigus. Ir daugiausiai visi sako, aš turėčiau pinigų, aš galėčiau padaryti tą, aš galėčiau dar tą padaryti. Ir kai aš atsistoju prieš jaunimo auditoriją ir kalbu, kad ne pinigai yra viskas. Toli gražu ne pinigai. Pagrindinis dalykas yra idėjos. Ir jeigu jūs turite idėjų, jeigu jūs norite jas materializuoti, jeigu jūs norite, kad tos idėjos kurtų pridėtinę vertę kitiems žmonėms, jūs darykit, jūs gyvendinkit jas. Jūs tada pajausit iš tikrųjų tą, ką jaučia žmogus. Žmogus kūrėjas. Mes dažnai maišom vertybės. Mes kalbam apie valstybę kaip kažkokį nuo mūsų atitolusį dalyką. Bet valstybė prasideda čia. Prasideda mokykloje. Nes čia prasideda žmogus. Prasideda žmogaus formavimas, prasideda bendrystė su kitais, prasideda kūryba, prasideda tikslo siekimas ir tik tai tie žmonės, kurie iš tikrųjų turi tikslus, kurie turi ir mato savo viziją, ką jis nori gyvenime pasiekti, tie ir kuria valstybės. Aš noriu palinkėti, kad šitoj mokykloje gimtų tie kurie pakeis Lietuvos ateitį. Kad mes neverksim atsisėdę, kaip mums čia yra sunku, bet pasakysim, taip mes čia padarėm. Į Žemaitiją jų gal vesku. Ačiū Jums. Ačiū labai. Keliaujam toliau. Edgarai, kas čia? Nesuprantu, keistas posakis, kaip menas ir chemija. Nesuprantu. Gerai, šitą posakį paprašysime paaiškinti PK Orlen Lietuva atstovės gerbiamos Jovitos Kačerauskienės. Apie meno chemiją. Noriu priminti, kad tai mūsų ilgamečiai, patys nuoširdžiausi, patys draugiškiausi draugai. Nesvarbu ar 40 ar 60 metų, bet kai pakviečia prie lentos, vis tiek nerimas paširdžiuosi. Apie meno chemiją. Tai taip pagalvoju, nieko atrodo čia bendro. Bet tai, jeigu aš teisingai atsakyčiau šitą klausimą, yra prasmingos ir gražios draugystės, kuri prasidėjo tarp jūsų ir mūsų naftos perdirbimo produktų įmonės bendruomenės, kaip čia pasakyti, pavadinimas. Mes atveriame duris į tą pasaulį, kuriame teorinė chemija virsta praktika, kur sužia technologiniai renginiai ir vyksta dideli cheminiai procesai, kur daug ūžesio ir gal nelabai malonaus kvapo, bet šalia šitų įrenginių dirba nuostabūs inžinieriai, technologai, kurie niekada nenurimsta mokytis ir savo žiniom ir gilina tas pačias chemijos žinias, nes atrodo nėra galimybė sustoti, reikia eiti vis pirmyn. Jūs mums atnešėte meną, kultūrą, džiaugsmą ir mes tikrai labai vertiname, kad jūs savo šimtmečio jubiliejaus renginius pradėjote nuo mūsų įmonės, atveždami nuostabią parodą, kuri labai sušildė visos Orlen bendruomenės širdis. Šitoje parodoje buvo gražiausi jūsų moksleivių darbai,
Ir tą dieną skambėjo jūsų nuostabių dainininkų dainos. Tiek mergaičių, tiek berniukų. Ir žinot, kai nuskambėjo visiems žinoma daina, kai sirpsta vyšnios Suvalkijoje, ir kai visui dainavom visi kartu, atrodo ištirpo bet kuri riba tarp kartų. Va šitokia yra mūsų naftos ar meno chemija ir meno chemija. Bet jeigu leisit, aš dar tokį potėmį norėčiau prie šito išvystyti. Šiandien išgirdau pasakymą, kad Mažeikiai, tokia diskusija jau prasidėjo šitoj scenai, kad Mažeikiai yra, ar buvo, sakykime, vis dėlto užkampis Lietuvos. Noriu su jumis pasidalinti savo susitikimu su jaunais Mažeikių gyventojais ir tikėtinai jie buvo jūsų gimnazijos atstovai ir mūsų tema buvo labai įdomi. Jie vykdė projektą dėl alternatyvios muzikos festivalio ir pasikvietė mus, kad įtikinti, kad verta jį paremti. Išėjau į susitikimą labiau nei sužavėta. Nes tai buvo žmonės, kurie bandė mane įtikinti, jauni žmonės, kurie mane bandė įtikinti, kad Mažeikiuose gyventi yra tikrai nuostabu, kad jie turi be galimo projektų, labai daug renginių, kad tiesiog neįmanoma suspėti. Jie turi vizijų ir planų, ką reikėtų dar nuveikti ir ką dar reikėtų čia sukurti. Po šito susitikimo išėjau labai laiminga. Ir savo bendruomenės nariams visiems pasakojau, nepražūs Mažeikiai, nepražūsim ir mes kaip fabrikas, kaip mes jį mielai vadinam, nes auga nuostabi savo kraštą mylinti karta. Šiandien, kreipdamasi į nuostabę gimnazijos bendruomenę ir visus šitos iškilios šventės svečius ir perduodama generalinio direktoriaus Michal Rudnicki, jo pavaduotojo Dainiaus Čiutos, personalo direktorės Dalios, Dainos, Kristinos ir visų kitų linkėjimus, norime pasakyti ir norime palinkėti, jūs kurkite ir puoselėkite šitą kultūros, mokslo židinį mums visiems. Ir tikrai ir toliau auklėkite ir ugdykite šitos žmonės, kurie mylėtų Mažeikius, kurie turėtų minčių ir kurie tiesiog norėtų čia dirbti ir gyventi. Tada mes visi ir buvę, ir esami, ir būsime laimingi gyvendami čia. Ačiū jums visiems. O čia, kadangi visi pristato dovanas, tai noriu pasakyti, kad namai be knygų, kaip kūnas be sielos. Taip, aš žinau, kad pas jūs daug knygų, bet jų gali būti ir daugiau. Šiandien mes iš tikrųjų džiaugiamės ir didžiuojamės, kad mūsų kitokios pamokos tai nėra tik ekonomikos pamokos ar pamokos Orlen Lietuvoje. Prieš jūs yra keletą tik įmonių, įstaigų, kur mūsų mokiniai turi galimybę apsilankyti, kurių atstovai atvažiuoja pas mus verslo, medicinos, biologijos, chemijos, istorijos, lietuvių kalbos ir įvairių dalykų pamokose. Jeigu yra atstovai tie, pas kuriuos vyksta kitokios arba tokios pamokos, prašome, kviečiame į sceną.
vienintelė atstovė. Kiek galiu laiko kalbėti? Jeigu kalbėtumėm apie mūsų bendrystę, kas liečia knygas, apie biblioteką, tai reikėtų kalbėti labai ilgai. Nes jeigu pradėčiau kalbėti apie knygą, jos prasme žmogaus gyvenime, apie bibliotekos fondus, tai jūsų šventės kaip ir nebeliktų. Tai tada tiesiog Mažeikių viešosios bibliotekos bendruomenės vardu noriu pasveikinti mūsų išties gerus draugus, partnerius, visą jūsų gimnaziją, visą jūsų bendruomenę, šios gražios šventės proga. Ir ką pasakyti? Išlikite tokie, kokie esate, tvirti ir atkaklus, nes jūsų himno žodžiai išties atskleidžia visą jūsų veiklą. Ačiū už bendrystę. Gerą dainą gimnazistą, esami ir buvę moksleiviai, gerbam direktorė. Iš ties man atrodo, kad mes vykdom vieną ir tą pačią funkciją. Mes ir saugome, ir renkame, ir pasaulyje išleidžiame daug jaunų žmonių, tikėdamėsi, kad jie sugrįš į mūsų miestą vienokiais ar kitokiais darbais. Šiandieną šioje scenoje jau buvo išties nemažai užlipę, aš manau, dar užlips. Ir labai daug žymių žmonių, kurie yra susiję su Mažeikiais. Ir tai, ką jie gero padaro Mažeikiams, tai atsiduria ir muziejui. Visai neseniai teko susipažinti asmeniškai prieš kokį gerą mėnesį su Vladu Lisaičiu. Nuostabus žmogus, Vladai, esat, nuostabus. Ir iš tikrųjų daug tokių nuostabių žmonių, tikiuosi, dar atsiras, kurie kūrė ir kažką tai yra padarę Mažeikiams ir visai Lietuvai, ir kad užmėgstumėm ryšį su muziejum, palikim tą istorijos dalelę visiems, kad kiti ir galėtų žinoti. Nes mūsų iš ties yra maža kruopelė tų darbuotojų dirbančių muziejui, bet mes niekaip nespėjame surinkti visko, kiek yra daug. O čia trumpai dar viena nuotrauka, montažas apie buvusius pastatus, kur mokykla buvo įsikūrusi. Gražaus jums šimtmečio ir dar didesnių darbų ateinančiam šimtmečiui. Su ta gimėjama deina, o žinokit, man didelė patinka seni žmonės, jau senesni to daugiau patinka. Tai džiaugaus, kai jums išims, galiu bendrauti su jums. Gerą balio. Ačiū labai, ačiū nuoširdiems mūsų draugams. Keliaujame pirmyn apie tą bendrystės prasme. Ta bendrystės prasme yra ne tik tais Mažeikių rajono įmonės įstaigos. Mes iš tikrųjų nuoširdžiai džiaugiamės ir kviečiame į sceną. Ką kviečiame? Respublikos mokyklas. Taigi, brangieji, iš Kaišiadorių, Šiaulių, Skuodo, Plungės, Latvijos rajono Drūvos gimnazijos. Ar visus paminėjau? Skuoda, Šiauliai, Plungė, Kaišiadoris. Taigi, draugų yra daug, pasižiūrėsim, kas atvyko pas mus. Prašom, prašom čia. Mielieji draugai iš Latvijos. Taip, Šiauliai, visi mūsų draugai. Gerbiamas Sergėjau. Labas vakaras visiem. Сегодня мне большая честь представлять Латвию, Сaldusский район и Drūvu в этом большом событии. Наша
Латвия тоже в эти дни готовится праздновать 101-ю годовщину. Я очень рад, что нас связывает не только история, что нас связывают разные проекты, разные мероприятия. Я, как сегодня, помню поездку в Норвегию, когда у озера смотрели Ибсена, когда ночью наши гимназисты пели разные песни и находили очень много общих мелодий. У нас в школе уже фольклором стал такое слово «швестас». Это один из ваших учителей когда-то сказал, и сейчас мы очень часто это слово употребляем. Да. Хорошо, что нет, на русском редко и приходит сейчас говорить. Наверное, это хорошо. Дорогие коллеги, милые учителя, друзья, я знаю, что вы работаете очень много, очень хорошо и приносите очень хорошее образование своим ребятам, конкурентоспособное образование. Я знаю, как много это просит из каждого из вас. Сейчас, в этот день, я желаю вам таких же больших успехов, как до этого, больших целей, много работать, но, может, немножко меньше. Было бы хорошо, наверное. Но в подарок мы привезли вам, как это, ламинаториус, да? Да. Это, да, как техническое устройство, это пригодится, да. Но чтобы пригодилось тоже дипломы ламинировать. Да. Спасибо. Желаю вам успехов и счастья. Daudz baltu dienu! Labas vakaras visiems. Mes atvykom iš Skauda, iš Žemaitijos mokyklos vienos seniausių, Katra Perna atšventė 100 metų. Gal kas sakys, kas Skaus baisus užkampis, da baisesnis, kad Mažeikia, bet mes taip nemanom, dėl to, kad būtent mes išauginom tą garsų Žemaitį Juzapą Pabrėžą, Katru visi garbėm, taigi džiaugiamės, kad turim tokius draugus, linkiam, kad ant jūsų lungų, jūsų sieloje visuomet žydėtų gėlis, įdovanojam jums galbūt kur pamerkti. Ir būkite 100 metų. Ačiū. Labadiena, gerbėmieji. Visada malonu atvykti į Mažeikius, į Merkelio Raškausko gimnaziją, buvusią pirmąją vidurinę mokyklą, į jūsų bendruomenę ir pas labai mielą direktorę. Į savo, sakyčiau, jaunystės miestą, kadangi po instituto 4 metų čia dirbau ir netgi čia turėjau fizikos pamokų. Taigi visada čia miela pabūti. Tai sveikiname įstojus į 100-mečių klubą. Didžiausi sveikinimai mūsų 100-metės gimnazijos, taip pat geriausi linkėjimai nuo Juozo Balčikonio, Panevėžio gimnazijos, negalėjo atvykti Raimondas Dambrauskas. Ir aš manau, kad šitoje linijoje, Lietuvos linijoje, Mažeikiai, Šiauliai, Panevėžys, mes dar kai ką nuveiksime, ypač su miela direktorė. Tad sveikiname, dovanojame jums mūsų gimnazijos fotografijų albumą, senųjų fotografijų, išleista valstybės 100-mečiui, taip pat Rūtos šokolado, taip pat fabrikas 100-metis neseniai atšventęs. Na ir linkime jums sėkmės
Jūs tikrai nesate užkampis kaip ir mes, kaip ir kiti. Jūs esate švietimo ir mokslo ir kultūros centras. Ir jums geros kloties ir gerų pasiekimų. Labas vakaras visiems. Tolimi atstumu, bet be galo šilti ir draugiški santykiai sieja mūsų gimnaziją, Kaišiadorių Algirdo Brazausko gimnaziją ir Mažeikių Merkelio Račkausko gimnaziją. Esam labai pakylėti ir džiaugiamės, kad pakvietėt mus į šią šventę. Mes švęsime savo 100-metį po 4 metų, tai iš anksto kviečiame. Iš tikro yra labai graži bendrystė siejanti jūsų bendruomenę, mokytojus ir mūsų bendruomenę. Mes iš tikrųjų ir projektuose kartu, ir pasiekimuose kartu stengiamės neatsilikti, mes lygiuojamės, mes linkime jums ateinantį 100-metį taip pat išsikelti ir turėti didžiausius tikslus ir siekti jų. Iš tikrųjų tikrai manau, kad mums tik vytis teks jūs. Na, o šios gražios iškilmingos šventės proga tikrai perduodu mūsų visos bendruomenės širdingiausius sveikinimus ir dovanas, kurias norėčiau jums perduoti. Tai yra mūsų gerbimo prezidento Algirdo Brazausko knyga, kaip ir čia knygų jūs gaunate be galo daug, tai iš tikrųjų labai įdomi, kurių minčių skaitydami turbūt rasite ir pakankamai gražių ir prasmingų. Ir dovanojame, žinoma, mokinės mūsų paveikslą, tapytą mūsų parinktą mūsų dailės mokytojos Andromedos, kuris kviečia keliauti, traukinukais keliauti, pažinti, nenurimti. Na ir dar artimesnės draugystės linkime ateinančiame 100-metyje kartu su mumis. Ačiū. Gerbiama direktorė Asta, prezidentė, gimnazijos bendruomenė, svečiai. Pirmiausia, dovaną. Prezidentė, galėsi priklausyti. Manau, kad šitą dovana pravers ūkyje, tai yra praktinė dovana. Tai yra vienetinis darbas, ne iš parduotuvės pirkta. Sveikinimo 2 ramių tempų kalba 2 minučių. Yra šventinėme atošvaistės laikraštyje 5 puslapyje. Tai šiek tiek laiką sutaupyti. Mėla gimnazijos bendruomenė. Plungės Saulės gimnazijos bendruomenės dar noriu keletą sakinukų pridėti. Aš vakar kalbėjau su direktoriu Asta, sako, Algimantai, jeigu kalbėsi daug, šventė užsitęs labai ilgai. Tai labai trumpai, 65 sekundės. Dar taip neseniai minėjome nepriklausomos Lietuvos 100-metį. Jūsų mokykloje beveik tiek pat, kiek laisvos Lietuvos idėjai. Tai prasminga, labai atsakinga ir žinoma įkvepia. Tik įkvepta bendruomenė gali kurti asmeninę ir bendruomeninę sėkmę. Jūsų ugdymo įstaigos sėkmės matomos ir akademinės bendruomenės ratui, o tai tik dar labiau džiugina 100-mečio progą. Džiugių, prasmingų, didelių siekių, kilnių, įveiklinančių pergalių su gražia švente. Ačiū myliems draugams ir tegu mūsų draugystė tęsiasi. Dėkui.
Šiandien iš tikrųjų matote, kiek daug draugų ir mūsų laikas bėga ir mūsų laikrodukas jau baigia išbėgti. Bet vis tiek negalime nepasakyti, kad nieko nėra svarbiau už draugo petį ir susikabinami rankomis. Kada mes tai darome, Edgarai? Sausio 13-ąją? Ne tik sausio 13-ąją. Mes bendraujame, kalbamės ir šnekamės ir švenčiame renginius ir vienas pas kitą keliaujame. Gerbiamos Mažeikių rajono įstaigos, jų vadovai, nuoširdžiai kviečiame jūs. Mes susikimbame rankomis ne tik sausio 13-ąją, mes visada esame šalia. Nuoširdžiai kviečiu jūsų tikrai gražų būrį. Pajudėjo pusę salės, matau, prašom, kviečiam. Norės, sakė Rimantas. Tai čia buvo scenui labai daug draugų. Bet kaip žinot, kiekvienoj šventėj, kiekvienam baliui išsiskirsto draugai ir lieka giminės ir artimieji. Tai mes ir esam tie patys artimiausi, kurie esam dėl jūsų ir jūs esat dėl mūsų. Kai ieškojau dovanos, kažkaip sustojau ties šito žibintų ir pagalvojau apie Biliūno laimės žiburį. Šiandien žiūriu į šitą salę ir galvoju, per 100 metų čia tik mažytė dalelė žmonių įkopusių į šitą laimės žiburį, pasiekusių jį, o kiek dar išsibarščiusių yra. Noriu pasakyti svarbiausia, kad jūs esate čia, mes turime kuo didžiuotis, į ką lygiuotis ir ką gerbti. Ačiū jau, miela Asta, už bendrystę ir Edgarai už tas nuostabias pamokas, kurias mes patiriam atvedę ir savo svečius į jūsų gimnaziją. Labai dėkoju. Gerą dieną visiems. Tikrai negaliu nekalbėti dėl to, kad Viekšniams Račkauskui artimiausia mokykla. Ir ne dėl kilometrų, dėl savo istorinės praeities mes šiemet irgi 100 metų šventėm. Bet žodį noriu pasakyti, patrumpinsiu. Vien žodžiu, ko mums įsvabė Račkauskis. Mes, kai 1925 metais statėmės pirmėje Lietuvo specialią mokyklą, vidurinę mokyklą skirtą, tai mums sunkia sekės statybas ir šiemet sunkia sekas ir tada irgi sunkia sekės. Viekšniškė pasiskundė ministrau, kad kažkokie tokie nelabagalvykiai direktorė buvo tas laikas Viekšnius, neūkiški ir labai iššvaistė lėšas, tai ministras nusprendė kreiptis į Merkelį Račkauską, kad prižiūrėtų Viekšnių statybos darbus. Ir prižiūrėjai gerai, pastatė labai puikią mokyklą ir mes šiandien nugriovėm, bet mes jums dovanojam. Dovanojam, nes mūsų atminimus ir nuotraukos ir šilta ir gyva. Apie gimnazijas, o mes norėjom prisistatyti, kad Mažeikius į ne tik tą vidurinis mokyklas, pagrindinis, pradienis ir gimnazijas. Mažeikia Tor universitetą jūsų žinia. Į neutjauką. Vatep, kad reikia perkopėt gimnazijas, didžiusius gyvenimo mokslus, prašom ateiti pas mumis, nes mes tik tai galim pasakyti. Taip kaip direktorė pradėjo renginį, sustabdykite laikrodžiai laiką.
tik akimirką aš gyvenu. Taip jaunystės pašėlusiai gaila. Sustabdykite, laikrodžiai, laiką. Deja, deja, mes bejėgiai. Reit ratą, reit ratuką, reit mažėja tekinuką. Tep dainiavo nuseno žemaitis, solą vardindams iškliava. Kol krūties nors vien žemaitis, liks tekinė susiraitei. Poniasta, tegu jūsų gimnazijos ratą reit tik tą teisės į geras kelias, o čia tap visų užmiršts sens mokyklinis skambutis. Trečiojo amžiaus universiteto vardu mūsų rektorė Anita. Prieš mus sena nuotrauka. Prieš mus ir mes visada kalbame, kad gimnazija ta vieta, kur dera tradicijos ir novatoriškumas, kur neužmirštama praeitis, bet labai svarbi ateitis. Šiandien matome nuotrauką, prieškarinę nuotrauką, kurioje mūsų rimti gimnazistai, jie jau brandus ir turinti žinių. Šiandien mes norime pakviesti į sceną tuos žmonės, kurie pastaruoju dešimtmečiu tikrai garsino ir yra žinomi Lietuvoje ir Mažeikiuose. Taigi, Gabrielius Buzas prieš keletą metų baigęs, ar ne, ir pelnęs 500. Gabrieliau, tas laukęs staigmena. Prašau, esi čia. Taip pat kviečiame mūsų gimnazijos garbės gimnazistus Julių, Rūtą, Gintarę, Viktoriją, Moniką, Giedrę, Gintarą ir Edvardą. Labas vakaras. Taip. Turbūt tai yra vienas iš tų nedaugelio atvejų, kada sutikus žmogų galima sakyti, o, 100 metų. Ir ši situacija yra paprasčiausiai reali. Bet kad ir kiek bebūtų praėję metų, viskas atrodo lyg vakar. Iš ties, tikrai. Nes tu atsimeni, visi atsimenam. Atsimename žmones, jų veidus, ištartus žodžius, galbūt atsimename paprastą, išgirstą ar dainuotą akordą, bet labiausiai atsimename šypsenas. Ir jei šiandien mes jas galime išvysti dar kartą, tai yra tikroji šventė. Labai svarsčiau ir dvejojau, ką turėtų pasakyti tokią progą, bet mano pats geriausias sufleris visais laikais man sakė, aš pamačiau jūsų akis, tai man užteko. Kaip Edvardas Bukaderšikas, praėjusių metų garbės gimnazistas, sakė, savo sveikinimų linkėjo ir siūlė jums apsižvalgyti. Tai taip ir darykime, apsižvalgykime ir pažiūrėkime į akis. Sveikinimai.
tuo, ką darai ir daryk tai, ko tiki. Kviečiame Mažeikių Rotary klubo Liberta atstovės pranešti džiugę žinią. Kviečiame merginos ir manau, kad nepaslaptis į sceną kyla ir Simas. Labas vakaras, gražios šventės dalyviai. Šiandien mums Rotary klubui Liberta yra dviguba šventė. Esame čia ir džiaugiamės galėdami pasveikinti visą gimnazijos bendruomenę su gražiu šimtmečio jubiliejumi. Mes dovanų neatsinešėm. Jūs ir taip turtingi, gabiu jaunimo. Šiandien klubas Liberta labai džiaugiasi galėdami pasveikinti Vyturių tako tęstinio projekto nugalėtoją. Nuopelnų padėkos lenta puoš Vyturių taką. Vyturių takas tai Mažeikių miesto bendruomenės padėka ir įvertinimas jaunai kartai, kuris savo gebėjimais bei laimėjimais garsina savo kraštą bei Lietuvos vardą. Projekto steigėjas Pasaulinės Rotary klubo asociacijos Mažeikių Rotary klubas Liberta ir projekto partneris Mažeikių rajono savivaldybė dėkoja ir sveikina Mažeikių Merkelio Račkausko gimnazijos 4 A klasės mokinį Simą Kontrimą. Ačiū merginom, dėkui. Mūsų vakaras jau baigėsi, iš tikrųjų mes tiek nekantraujam, nes laukia kažkoks fantastiškas pasirodymas, taka ir mūsų artistai jau nekantrauja. Bet žinokit, šventė nebus, nešventė, jeigu mes nenunešime savo baltųjų paukščių mūsų rėmėjams tie, kurie pasidalina gerą žinią, kurie išspausdina laikraštį, kurie skelbia apie mus televizijoje. Taigi, Mažeikių rajono laikraštis Santarvė ir Mažeikių regioninė televizija Roventa. Nuoširdžiausi linkėjimai jums. Norime padėkoti fotomenininkui Jonui Strazdauskui už parodą, už žmonės, kuriuos jisai atlydi gimnaziją. Nerealus mūsų neetatinis mokytojas. Ir laidos diagnozė ateitis, kūrėja, sumanytoja Virginija Stepanavičienė. Ačiū jai. Dabar norėtumėm pasakyti štai ką. Paskutinis mūsų su Edgaru žodis. Būkit geri mokytojai. Labai greitai, greitų žingsnių. Užlipkite ant sceną. Tie mokytojai, kurie dirbo, kurie kūrė, kurie čia, kurie buvo, kurie yra ir kurie bus. Labai jūsų laukiame. Pasirodykim. Mes visiems svečiams. Labai laukiu jūsų. Tai yra 2 minutės, bet tai yra 2 minutės jūsų šlovės. Be jūsų nebūtų nieko. Brangieji, audringais plojimais, mokytojai tie, kurie dirbo, pasirinkit visus kolegas. Labai kviečiu. Yra pats šauniausias pasaulyje kolektyvas. Negalime išskirti nei vieno. Mokytojai, ne tik metų mokytojai, mokytojai Ostropovičiaus premijos laureatai, mokytojai krašto, mūsų Mažeikių krašto premijos laureatai, mokytojai ekspertai, mokytojai tikrai įvairiapusiai. Ir neveltui sakoma gimnazijos sunk viską nuskatingenium. Tegu kiekvienas pažįsta savo gebėjimus. Brangieji, jūsų tiek daug. Aš jaudinuosi dabar labiau negu pradėdama.
aš labai nuoširdžiai laukiau šitos minutės. Tai dėl jūsų yra taip gera, tai dėl jūsų yra taip šviesu kiekvieną rytą. Tai dėl to, kad mes sugebame dirbti, keliauti, negailėdami dienų, valandų, minučių. Einam, ateikim į priekį. Labai kviečiu, ar visi atėjo mūsų mokytojai. Pažiūrėkite, koks didžiulis kolektyvas. Didžiulė laimė. Lipam, kaip malonu matyti mokytojas dirbusias, dirbančias. Pasižiūrėkit, kiek mūsų yra. Labai noriu padėkoti savo artimiausiai komandai. Bet žinokit, mes kiekvienas kaip tas laikrodis, kiekvienas mechanizmas dirba tiksliai, taikliai. Būna visko, pats remontuojam ir toliau keliaujame. Nesam tobuli, bet labai norime būti tokiais. Ačiū jums visiems. Mes su Edgaru žemai jums visiems lenkiamės. Jeigu te noriu dar žodį, bet prašau. Laivas be kapitono, laivas be krypties. Tai aš čia visų mokytojų bendruomenės narių vardu noriu pasakyti, paliudyti direktorės bekompromisį įsipareigojimą gimnazijai. Visam kam, kas telpa iš tą žodį gimnazija. Ačiū Jums. Sveikatos ir keliaujame naują šimtmetį. Išbučiuoju kiekvieną, apkabinu kiekvieną, linkiu sėkmės jums, jūsų šeimos nariams. Būkit sveiki, laimingi, šypsokimės ir keliaukime. O dabar taip pat jūsų laukia dar dovana. Ačiū, brangieji. Ačiū, kad esate. Šaunuoliai, gerai. Dabar, kol mūsų mokytojai nulipa, dar kartą mes norėčiau pakviesti į sceną, ačiū brangieji, šių namų šeimininką, gerbiamas Raimundai, esat netoliese kur nors, negaliu pabaigti, nulip nuo scenos, man reikia jūsų, ar čia pat esat? Vieną minutę, aha, tiek ir tą turit. Iš tikrųjų, šiems žmonėms esame be galo dėkingi už bekompromisį, už tai, kad kiekvienas mūsų įgeidis, kiekvienas mūsų noras buvo patenkintas. Jums čia kažkas atsitiko? Čia kažkas atsitiko. Taip, mūsų mokytojai dar lipa, galit lėčiau lipti, kad... Aha, viskas gerai. Ačiū salė už nuoširdžius plojimus, tikrai mūsų mokytojai šito verti. Jau dabar gali užlipti ir gerbiamas kultūros centro direktorius. Aš labai atsiprašau renginio režisierės, jinai man įdavė tą smėlio laikrodį, atsiprašau labai, bet oi, nežinau, kas bus po to, bet mes su Edgaru čia taip, ne? Na. Labadiena visiems, gerbiamai švietimo bendruomeniai. Oi, palaukit, aš gal jums paduosiu gražiai. Iš tikrųjų, mes kultūra kaip ir švietimas neša didžiulę šviesą. Mums tai, ką matome šiandieną, kiek jūs tų švieselių esate prikūrę ir kiek šviečia visai Lietuvai, visam pasauliui. Aš labai norėjau, kad taip šviestų čia, bet aš manau, kad šitą židinį, šitą šviesą, kas gali kūrenti, galite kūrenti tik jūs. Tik jūs, gerbiama Merkelio Račkausko gimnazijos bendruomenė. Aš linkiu jums didžiulės kūrybos, didžiulės šviesos kuriant tuos žmonės, kurie kurs Lietuvai, kurs pasauliui, kurs visiems mažeikiams. Ačiū. Edgarėlis, spaudžiam Edgarai. Spaudžiam viskas paskutinės skaitė. Taip, brangiai, aš noriu pasakyti, muzika gimnazijoje, pirmoji viduriniai, gyvavo ir gyvuos.
Mes žinome Antaną Dargį, Remigijų Jokubauską, Jūratę Miliauskaitę, Stanislavą Žebrauską, Viktorą Buknevičių, užmiršau vardą ir taip toliau. Aš noriu pasakyti, bet jų žvaigždžių valanda bus vakare. O dabar bus neeilinis pasirodymas, kurį jums dovanoja Merginų ansamblis Inkanto ir kamerinis choras, vadovė Natalija Dapšienė. Merginų ansamblio Inkanto solistė Austėja Šarkelytė. Šiuolaikinio šokio ansamblis Allegro, vadovė Rasa Langė. Vaikinų ansamblis Bros, vadovas Laimonas Terasius ir koncertmeisterė Inga Grušaitė. Moksleivių namų dainavimo studijos Kregždutės solistė Alvydė Kneipytė, vadovė Eleona Kirkilienė. Vaikinų ansamblio Bros solistas Rokas Butnorius, vadovas Laimonas Terasius. Esame dėkingi renginio režisieriai Raimondai Sakalauskiai. Raimonda, prašome pasirodyti. Taip, mums padeda buvęs mokinys, choreografas Dainius Beras. Ir mūsų antrosios dalies aktoriai Jusinas Viskantas ir Algimantas Kozlovas. Aš noriu užduoti paslaptį. Edgaras matė šį pasirodymą. Sakė, nerealu. Kelios minutės pertraukos, neišsibėgiokit, tuoj pat prasidės.